Nu ką, rungtynės, apie kurias ir kalbėjom, ryte jau treniruotės sužaidėjęs jau, kad viskas tai bus apie koncentraciją ir tas ir buvo tas toksai, kada visi penki susikaupę daro tą, ką reikia, viskas yra gerai, kada tik tai kažkoks atsipalaidavimas iš karto baudžia. Manau, koncentracija turi būti tokia, kad negalime žaisdami su Nevėžiu leisti jiems. Jie tikrai yra labai pavojinga komanda, tikrai talentinga komanda, bet vis tiek turime su tokiu mentalitetu, negalim leisti jiems įmesti 25 taškus per ketvirtį. Tai čia ir buvo ta koncentracija prie atsitvėrimo, koncentracija prie ankstyvo žaidimo, ankstyvas pikenrolas, vienas kažkas taip sugalvoja kitaip žaisti, kažką vėl iš karto nubaudžia. Tai viskas iš to susidėjo. Gal tas nesusikaupimas susijęs su tuo, kad Nevėžis paskutiniai vietai, gal dėl ko tos koncentracijos galėjo. Taip, vienareikšmiai taip, vienareikšmiai taip. Tai yra, mes nesam tokia komanda, kad galėtume sau leisti kažkokius atsipalaidavimus. Nepriklausomai su kuo žaidžiam. Mes turime eiti žaisti 100% kiekvienas rungtynės. Ir kai rezultatas jau yra plius 25, turi būti toksai mentalitetas, kad mes laužėm tas rungtynės daugiau, vėl turim tą tokį pasimėgavimą iš to krepšinio galiausiai. Jauni žaidėjai žaidžia daugiau ir taip toliau. Tai to norėtųsi gal daugiau. Ir norėtųsi iš jaunų, kad tos kaip ypač iš jaunų tos koncentracijos, kuri persiduotų tų aikštelėj su gera energija, be klaidų. Vėl, bet vėl, turi būti kantrus. Vis tiek šiandien triuškinamai laimėjote, vat kuo galėtum pasidžiaugti, kokiais žaidimo aspektais? Žaidimo aspektais, manau, labai gerai kamuolio dalinomis. Faktas, kad su jais jie gynyboje keitalioja sistemų įvairiausių ir taip toliau, jie yra tų tokių situacijų, kad yra vienas perdavimas ir žaidėjas toks laisvas ar apylaisvis. Kaip ir mes nenorim kiekvieną kartą atakuot, bet buvo tos situacijos kartais ir išmušė truputį. Turėdami gerą situaciją gal neatakavom, ieškojom dar geresnės, bet kamuolio dalinimasis buvo labai geras. Gerai pasirodyti Europos taurėje, bet ten Europoje sezonas baigėsi, kaip dabar galvoji, ar tai jums išeis į naudą, daugiau laiko pailsėsit, ar tik vienas mačas per savaitę gali šiek tiek iš ritmo išmušti? Vienareikšmiai bus į naudą, nes turim tikrai daug sveikatos problemų ir šiandien Davis irgi Kas vakar nutiko? skrandžio, kažką tai skrandžio problemos skundėsi vakar ir šiandien atėjo ryte, vėl vakar nevalgęs buvo, tai matė toks, be energijos irgi. Tai norim čia pirmiausiai susitvarkyti su tas visas sveikatos problemas. Dabar Kemas ten į galvą gavo ten su alkūne ar kažkuo, net neatsimena, kur randasi. Tai Kas tokia. gavo? Kas į galvą? Birstau. A, ir Tai. kairiui buvo ten pagalbos, taigi kas jam nutiko? Ne, nieko, viskas tvarkoje. A. Ten truputį. O Pako Kruzas ir Echodas maždaug apytiksliai kada turėtų grįžti? Su Pako treniruotis pradėjau, su fizinio rengimo treneriu individualias treniruotes. Vakar padarė truputį treniruotę su komanda. Nenorim forsuoti paprasčiausiai. Tai yra su juo ta situacija, sakau, ta tokia nepatinkanti, su rinktine gavosi, kad tas visos kelionės, žaidimas 40 minučių be keitimų, viskas susidėjo į vieną ir jam paprasčiausiai yra pertemptas vienas raumuo, kuris duoda skausmą. Jeigu mes jį forsuosim, gali pasibaigti labai negerai. Tai taip pat ir su Echodu. Laukia vizitas pas gydytoją su visom nuotraukom ir tikimės tokį išgirsti jau konkretesnę datą, kada. Buvo tokie du ryškūs momentai, po kurių buvot labai supykęs, kai Girdžiūnas perėmė kamuolį, suklydo, paskui Blaževičius irgi. Kaip tokiais momentais auklėtiniai turėtų pasielgti ir ta prasme, kad jūs, kad nebūtų tiek daug pykčio? Su manim, kaip jie turėtų pasielgti? Ne, kaip su kamuoliu, nes jie Ai, su kamuoliu, neprarasti kamuolio turėtų, tada aš pagirsiu. Ne, aš turėtų neprarasti kamuolio. Ne, man ir yra, čia ir yra koncentracija. Čia yra, jie yra labai geri žmonės visi. Jie labai gerai dirba treniruotėse, stengiasi, visas individualus darbas yra tikrai, yra smagu labai dirbti su tokiais žmonėm. Bet man labiausiai pikta, kad jie dirba 20 sekundžių, turi perimtą kamuolį, kuris turi baigtis dviem taškais, o mes tokiu kažkokiu, fan, ar kai Marekas, o, įmetė tritaškį, gavo du atgal. Ir kas iš to? Pabaigtų rungtynės ir po to vaikščiok su fanais, džiaukis ir taip toliau, viskas. Bet susikoncentruok, va tą, ir tos tokios klaidos, jos yra tos dvigubi taškai. Vat už tas man yra ir taip labiausiai pikta, nes tą labai akcentuojam, kad nebūtų dvigubų, kada mes galim nubausti lengvais taškais, kad negautume atgal.
Mes šiandien padarėm, nežinau, gal 4 kartus padarėm taip. Neįmesdami iš pokrepšio, paleisdami ten kažkur. Tai, nu, arba, nu, vienu žodžiu. Buvo paskelbta, kad per komandas jungiasi Augustas Marčiulionis, bet jos LKL sudėtinė nėra. Kokia situacija su juo? Ar galim tikėtis jo pirmoje komandoje rungtynėse? Jisai buvo prisijungęs vieną treniruotę, kai tu nesitreniravo ir nežinojom, kaip bus. Tai buvo prisijungęs, o po to grįžo į Perlą. Ten yra situacija, kad jisai gali žaisti arba LKL komandoje, arba NKL. Tai kažkokia keista ta situacija, aišku, man. Manau, čia vis tiek jauniems žaidėjams galima būtų, nu, kad žaisti. Ten pasirodo, yra datos tų dvigubų licencijų. Tai čia gaila faktas, kad mes 10 žaidėjų šiandien. Davis, privalom Davy registruoti, kad ir sergantį, nes yra 10 žaidėjų, privalo būti registruoti rungtynėm. Tai, nu, tokia galėtume jį registruoti ir galėtų jisai žaisti minutės, kas jam būtų tikrai labai, labai, nu, didelį, manau, ir patirtis, ir paspirtis, ir taip toliau, tai jaunam žaidėjui. Bet žiūrėsim dabar, jeigu jisai bus dabar Perle ir žiūrėsim, jisai po to pabaigęs ten prisijungs prie mūsų tikrai. Kalbant apie tos smagesnis momentus, gavot kairę perdavimą, bet tik krepšį nesusigundėt mesti. Perdavimą daviau. Laisvą stovėjo, Girdžiūnas. Įsivaizduoti, jeigu būčiau į metas, nu tai viskas, nesusišnekėtų. Ne. Ne, nu, fun ir taip toliau. Tas žaidimas ir yra to, kad turi būti to gero, nu, gero jausmo ir to fun turėjimo. Tai yra žaidimas, mes kaip ir kalbam su žaidėjais. Tai yra žaidimas, jūs turit mėgautis, jūs turit turėti tuos gerus momentus, bet jūs visada privalot būti susikaupę. Visada privalot būti susikaupę. Nes nesusikaupimas baigiasi dviem dalykais. Blogi krepšinio tie elementai būna klaidos ir taip toliau, arba traumom. Tai čia yra du pagrindiniai dalykai, kodėl reikalavim, kad būtų susikaupus. Kartais treniruotėse ir darom tos jau kiekvienus pratimus ar ten trumpus pažaidimus, kada esam tikrai pavargę, kada reikia tos koncentracijos ir apie tai kalbam. Tai dėl to perdavimas geras buvo. Buvo ir tas geras Kemo Alijupas dviem rankom mikrovė ir jis dabar ir to geriausiai formoje, kokį mes jį matom? Manau, kad taip, nes sakau vėl, jo yra, nėra jokių problemų su sveikata, bet vat, atrodo viskas gerai ir bamt vėl kažkas, tai va, tikiuosi nebus smegenų jokio sutrinkimo. Viskas taip ir praeisim gal, nu, bet vėl lauksim vėl daktaro skambučių. Treneri, iš pradžių trumpas komentaras po to, klausim. Nu, svarbiausia du momentai. Tai, kad praleidom 96 taškus ir visų rungtynių metu niekaip negalėjom surasti ritmo gynyboj, kas jos pristabdytų, tokios trumpos atkarpos tik tai buvo. Ir antra problema labai susijus su tuo, kad netgi kai pavykdavo juos kažkiek išmušt, bam atsikovoja kamulį po polime ir 25 taškai polime antrais kartais, 20 kvotų kamulių polime. Ir tai taip bam per galvą duodavo vėl ir nesugebėdavom. Taip ir užsikabint, nesugebėdavom. Tai vat, toks trumpas komentaras. Bandėt kaitaliot gynybos sistemas į įvairias ir po visą aikštą presinguot, kodėl nepavyko, atrodo, prie šties gynybos nesusikalba žaidėjai ir jie metė laisvi tritaškis. Iš tiesus, taikėm tikrai daug įvairių gynybos sistemų. Spaudimų skirtingų ir savo aikštelės pusės skirtingų. Bandėm kaitalioti, išmušti juos iš ritmo polime, bet padarydavom kokią nors vieną kitą klaidą ir baigdavosi laisvų metimų. O jeigu ir susigindavom disciplinuotai, kas buvo, nedaug, bet keli kartai buvo, kur treneris gali būti patenkintas gynybą. Keli kartai. Tada atsikovodo polime kamuolį ir visas rungtynės toks jautėsi, kad mes niekaip negalim sukovoti lygiai. Na, išvykus Bieliauskui, atrodo, tikrai yra didžiulė netektis. Naujokas yra, daugiau, trečias numeris. Ar planuojat kaip stiprintis, ar su dabartinė sudėtim sezoną baigsit? Šią dieną neplanuojam. Trūksta Laurino, žinoma, ypač trūksta pick and roll jo žaidimo. Trūksta truputį disciplinos, kada jo nėra polime, negalim
taip tiksliai išpildint polime, ką norim. Na, turim suktis iš to, kaip yra. Kartais gyvenime būna sudėtingų situacijų, iš kurių reikia suktis. Taip, bet vis dar kelia tikslą patekti atkrintamąsias varžybas turim. Jo, mes negalvojam, kad jau čia viskas prarasta. Taip, bet daug rungtynių. Viskas daug rungtynių, visi pagrindiniai priešininkai laukia prieš akį. Man kaip trenerių iššūkis, žaidėjams iššūkis, turim visi tapti geresniais, jeigu norim pasiekti rezultatą. Taip, gana jūsų dabar dar suolas trumpėja išvykus Beliauskui ir dar Vasiliauskas su Labučiu beveik nežaidė Šiauliuose, nežaidėšė. Vasiliauskas simboliškai ir jų lygis netenkina ir sportinė forma. Labutis jisai traumuotas, Grantas buvo traumuotas. Vakar vieną treniruotę jau darė Grantas, tai gal labiausiai dėl to sakyčiau.